Gabrielės Petkevičaitės bitės biblioteka jau antrus metus kviečia vasario 14-ąją paminėti akcijoje Valentino diena poromis ir po vieną. Visą dieną laukia staigmenos, pasimatymai, susitikimai, fotosesijos ir visokios gražios atrakcijos. Tikriausiai pagrindinis dalykas, ką noriu pabrėžti, tai yra stiklo menininko Remigijaus Kriuko stiklo skulptūrų kompozicija, kurią matysime tik vieną dieną ir ji vadinasi Meilės tėkmė. Tiesiai iš meilės ir romantikos miesto Paryžiaus, ten vykusios tarptautinės namų dizaino ir gyvenimo būdo parodos, atvyksta tiesiai į mūsų biblioteką. Išvysti dar niekur Lietuvoje neeksponuotus kūrinius galėsite būtent Valentino dieną, vasario 14 pas mus Bitės bibliotekoje. Taip pat vyks akcija Aklas pasimatymas su knyga. Bus parengta knygų lentyna, kur bus gražiai supakuotos knygos ir kokią jau išsirinksit, tokią knygą parsinešite namo ir skaitysite. Žinoma, knygos parinktos romantiškos, gražios meilės istorijos. Taip pat 17:15 laukia kamerinės muzikos koncertas, muzikinis pasimatymas. Tai koncertuos Panevėžio Vytauto Mikalausko menų gimnazijos kameriniai ansambliai. Labai visus kviečiame. Pasak vadovės, dalyviai galės romantiškai praleisti laiką bibliotekos kavinėje. Bibliotekos kavinėje visą dieną vyks romantinių kinų peržiūros. Galima ateiti, prisijungti, pasivaišinti kava, sausainiais ir kartu su mezgimo klubu Visos geros nusinerti savo širdelę. Nuo 15 iki 18 valandos atviroje jaunimo erdvėje vyks iniciatyva Nekenčiu Valentino dienos. Ši iniciatyva skirta ne gyvenimo partnerio paieškai, o susipažinimui ir bendravimui su jaunais žmonėmis. Žaisite stalo žaidimus, spręsite asmenybės testus, pasakosite įvairias istorijas. Ir taip pat jaunimo erdvės fotostudijoje bus įrengta Valentino fotostudija, kur mūsų gerieji, puikieji profesionalūs fotografai nufotografuos visus pageidaujančius. Ir poromis, ir po vieną. Vasario 14-osios veiklos Gabrielės Petkevičaitės bitės bibliotekoje vyks nemokamai.